Saloj, saloj. Ir lesa su dar tolimesnė sala lesasi. Salų mūšas. Oi, tu nafai, aš visai šalia jų, blėt, jori. Tu jau dabar tai pribėgai. Tai aš tavęs klausiau tuo metu, kai aš jau buvau pribėgęs ir iš kitos pusės napailą buvau. Hit. Nu, visau vieną hitinau. Jonai, tavęs greitai. Kaip tu juos iš vis matėjai?